Jake, это сейчас. Mažiukai reikia mesti labiau šitą minkštą, ne pupą. Ну уже спину сбрикишь. Жек, вот я как-то писать, бежи. Ты с кем я гостал, я? Да. Жесвей, да. Писал батон, а сушвейка. Ты пошла? Ты гал ганы? О, да, расплывайся. Na, dar ateina, palauk, palauk, ant toje taip. Gal iš tos jau priėdė. Ką tu neikis? Ir nauja atėjus. Žižižiai. Na taip. O kaip tai čia? Nieks dalykis nenori? Jau reikia, ką, ir va tos palauk. Ne mes, kad žiūrėta, palauk, ant tos va tai metam, kuris pat... Pačiam, va šita va, kur šlapia. Bet aš, va, kur ta šlapia? Nu tai va šita va šlapia. Kur šita? Va šlapia. Tai jinai dar negavus, o visos tos tai gavę. Ir dar va viena atsilaukia. Kur ta mažiukė? Va čia. Mažiukė irgi priėdus, jau viena.
suflet obaliukas. O, žiūrėk, kad aš įsitešiu. Va, va, šlapi, šlapiau, ne, va tai va, neįti kaip ir va tai, šlapia. Va, va šlapia. Ir va to, kur atklausos, nes šitas tai truputį. Šitas va to, nes jau. Va to, negalvo rinkti. Ne, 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 ten mėgite žiūrėti, ten mėgite. Žiūrėkite, tingi judėti. Matai? Truputė. Na gerai, jau būna. Žiūrėkite, jau mėgai, jau truputė.